Nuoširdžiai sveikinam visus čia susirinkusius, sveikinam ekscelenciją, brolius seseris, brolius kunigus. Taigi, brangieji, esam švenčiausios mergelės Marijos į dangų paėmimo iškilmių išvakarėse. Susirinkom čia prieš šventasias mišes pasiklausyti giesmių, pašlovinti viešpatį. Yra tokia evangelijos vieta, kur Jėzus Kristus pasodintas ant asilaičių įžengė į Jeruzalę ir ten mokiniai žmonės šaukė garbė karaliui, kuris ateina viešpaties vardu. Ramybė danguje, šlovė aukštybėse. Ir kai kurie fariziejai iš minios jam šaukė, Jėzui šaukė, mokytojau, sudrausk savo mokinius. O Jėzus jiems ir atsakė, sakau jums, jei šitie tylės, akmenį šauks. Taigi, brangieji, jeigu šitie mūsų šlovintojai tylės, tada šauks akmenis. Noriu pristatyti visus atlikėjus. Visų prieš akyje yra mūsų jaunasis talentas Jokūbas Juškevičius. Visos melodijos, kurias girdėsit, yra sukurtos jo, tik tai ne visi žodžiai yra jo parašyti. Kai kurie yra paimti iš liturgijos giesmynų, kai kurie iš psalmių, bet melodijos yra jo. Ir jis pats groja fortepijonu. Toliau. Idėjos autorė yra Ernesta Dargužienė. Girdėsim kai ką ir solo iš jos pusės, atliks vokalą. Trimitas Linas Senkus. Bosinė gitara Paulius Tonkus. Perkusija Linas Ulkštinas. Vokalai, žinoma, giedos pats Jokūbas Juškevičius, kaip minėjau jau Ernesta Dargužienė. Turim vokalą Rimantas Būta. Jo žmona Kristina Būtienė. Ir Dalia Praspaliauskienė. Brangieji, visi mes turim iš Dievo gavę kažkokių tai dovanų, tačiau ne visi mes tas dovanas išpakuojam, kartais paliekam apdulkyti lentynoje, apipelyti. Šitie žmonės tas dovanas tikrai išpakavo ir nebijojo tų dovanų, ką jie gavo iš Dievo mums visiems parodyti ir atskleisti. Ypatingai noriu padėkoti Jokūbui, kad jis būdamas toks jaunas, išdryso tą savo dovaną išpakuoti. Ir man jau teko trupučiuką išgirsti jo tas melodijas, giesmes. Iš tikrųjų jaučiasi ta jaunatviška jėga, veržlumas tose melodijose, bet tuo pačiu jaučiasi ir tas neapsakomas jauno žmogaus didelis trapumas. Mums visiems reikia mokėti dalintis. Esam išmokę kitus aptarinėti, ypatingai politikus, kažkokius tai žmonės, kuriuos dažniau sutinkam, bet kartais bijome dėl savo savimeilės galbūt pasidalinti savo asmeniškumais. Šitie žmonės negalvoja apie save, jie negalvoja, ar bus įvertinti, ar kažkas nepavyks, ar bus suprasti, jie paprasčiausiai atėjo pasidalinti. Taigi, šlovinkim kartu viešpatį, besiklausydami šitų nuostabių giesmių. Kai kurie turit savo rankose
mėlynus tokius lapelius, čia yra visos tos giesmės iš eilės, kokios bus gėdamos. Aš po kelių giesmelių vėl padarysiu intarpą, dabar tik tai norėčiau galbūt labiau užakcentuoti trečią giesmelę. Nuo Kristaus kryžiaus teka Dievo palaima. Aš kai išgirdau šią giesmę, tiesiog ir jums patarčiau truputėlį užmerkti akis ir tarsi galima pajusti tą čiurlenimą upės vandens tėkmę. Ir tarsi ta Dievo palaima tikrai teka kaip kokia nors srovė, kaip kokia nors upė. Bet tai yra sunkus dalykas, tai yra Kristaus kryžius, tai yra skausmas, tai yra kančia. Bet prisiminkime Evangelijos vietą, kur Jėzus sako, kad mano našta lengva ir jungas saldus. Taigi, brangieji, šlovinkim viešpatį kartu su muzikantais. Oh,
Amžina ramybė.
Sekanti giesmė stovi motina skausminga. Mes tą giesmę visi žinom, tačiau melodija yra pakeista, melodija yra sukurta Jokūbo, tačiau pirmoji eilutė, pirmieji akordai bus taip, kaip mes visi žinome tą giesmę. Ir iš tikrųjų, koks akmuo nesuminkštėtų nuo šios motinos skausmų. Norėčiau po to truputėlį keletą žodžių tarti apie šeštąją giesmę, kuri parašyta palei 103 psalmę. Visa te garbina Dievą, aš viešpačiu džiaugsiuos. Ir įžangoje girdėsime trimitą, kuris labiau išsiskirs. Ir vėl taip įsijautusi tą giesmę, tarsi tas trimitas eschatologinis, tarsi tas angelų trimitas. Ir jis perauga į moterų chorą. Moteros tarsi krikštaudamos džiaugiasi tuo Dievu, perneša, perteikia džiaugsmą ir paskui moterų choras persipina su trimito garsais. Septintoji giesmė truputėlį skaudesnė. Daugiau išgyvenimo. Garbinam tave. Ir ten kalbam apie Kristaus mirtį. Ir iš tikrųjų įsijautusi tą giesmę jaučiama Marijos Jėzaus Kristaus motinos dejonė. Jaučiamas Rimanto balsas, kuris atlieka boso partiją. Ir iš tikrųjų tarsi jaučiamas tas Marijos atodusis. Tarsi tas Marijos skausmas, Marijos motinos dejonė. Ir priejus prie 8 giesmės, išpildysiu, kad Dievui pažadėjau, tai perteikiamas tas jausmas, kad kartais lengva pažadėti, bet sunku ištesėti. Tačiau mylinčiam Dievą viskas išeina į gerą. Stabat mater dolorosa, iuncta crucem lacrimosa, num pendebat filius. Svarsto širdį, kalas.
gausiu, kol įgyvensiu, skambinsiu Dievui aukščiausia, kol žemė būsiu, te bus jam malonus mano gyrius. Aš viešpačiu džiaugsiuos. Pasiklioviau, betgi kalbėjau,
esu baisiai prislėgtas. Aš nusivylęs galvojau, visi žmonės melagiai, plagija. Atsidėkosiu vardajo, amžis kartosiu taurę išganymo drąsiai. Nežinau, brangieji, kaip jums, bet man jau pagaugai, kaip sako, per nugarą ne vieną kartą nuėjo, bet ne tai svarbiausia. Svarbiausia yra, kad aš jau turiu tokį norą tarsi iš karto krist ant kelių ir melstis ir šlovinti viešpatį. Jeigu jūs irgi tokį pat norą turite, tai jau yra gerai. Ir gerai, kad paskui turim šventasias mišes, galėsim visi kartu tai ir padaryti. Dar liko dvi giesmės. Devintoji himnas Marijai. Ir paskutinė, begalinis jo pasaulis, begalinis Dievo pasaulis. Ir rankoje jo, viešpaties rankoje, esam aš ir esam tu, esam mes visi. Ir šitoj giesmėje jaučiamas toks neapsakomas didelis džiaugsmas, kad atrodo jis tuoj pratrykš ir pasieks pačius pasaulio pakraščius. Tačiau tas džiaugsmas yra sulaikytas, toks neperdėtas, toks švelnus, motiniškas. Ir ta Dievo ranka, kurioje esame aš ir tu, kur mes visi esame, ji tokia jaučiasi tokia labai labai švelni, tarsi labiau motiniška negu tėviška. Šlovinkim viešpatį. Aukščiausio Dievo planuose, kuris
Norėčiau dar kartą priminti jums šaunius atlikėjus, kurie pirmas iki leido šioms giesmėms suskambėti. Linas Jankus Trimitas. Profesionalus džiazo posistas Paulius Tonkus. Linas Ulštinas, perkusija. Nuostabėjai vokalistai. Rimantas Būta. Kristina Būtienė. Dalia Praspaliauskienė ir Ernesta Dargužienė. Šviečia vėl jos,
šviečia vien jo spinduliai. Dangun žengimo išvakarės iškilmė. Ir mes klausėm, ar galime žengti į dangų jau dabar. Ir atrodo, kad galime. Ką šiandien išgyvenome, iš tikrųjų yra tas blyksnis dangaus. Kažkada Marijos radijoje kurdami tuos šaukinius, vieną tokį galvojom daryti dangus tavyje. Čia Marijos radijas. Jokūbai, atrodo, kad yra dangus tavyje. Tikrai, ką šiandien išgyvenome, to negali padovanoti kitiems, jeigu pirmiausia pats neišgyveni to dangaus. Tai daugiau dangaus šis koncertas buvo apie tai. Ačiū už dovaną. Žmogus renkasi dangų, pirmiausia save dovanodamas, o paskui priimdamas, kuris iš tikrųjų gauna tai iš autoriaus. Mes girdėjom autorių ir tave, ir aišku, patį Dievą, kuris davė tau šį talentą, dangų mums dovanoti. Ačiū Jokūbai, atrodo, kad buvo daugoka. Ačiū chorui, atrodo, buvo nuostabu. Mes dar bandom supras, kas įvyko. Ačiū brangieji. Jūs pataikėt į teisingą adresą. Čia daugiau dangaus. Ačiū už nuostabų koncertą. Aš taip garsiai kalbant. Ir Jokūbai, tu padarėjai mums šitokią šventę, ką mes turbūt džiūgausim dar ilgokai, laukdami kitos tos šventės. Dabar tuo nebegalėsi bepabaigti, jau dabar mes norėsim ir kitų tų švenčių. Ir tegul tavo angelas sargas tave globoja,
Tegul tau laimina tavo darbą, tavo gražius, kūrybinius ieškojimus ir labai gražius rezultatus. Šiandien mes tą išgirdom ir turbūt aš su visais kartu šiandien susirinkusiais telšykiais džiaugiuosi nepaprastai ir dėkuoju. Tau visų dievų malonių linkiu. Sunku ir išreikšt žodžiais. Ačiū.